Vienas iš mūsų tokios paskaitos, iš vieno seminarų, sportininkas, jis buvo kažkokia, ta avarija sportą. Nedidelį, bet prispaudė kažkokį tą nervą. Jam pastoviai skaudėjo. Jis iškvoja kažko tą laiką, anesteziologą ar ką, mediką, jis ten nuimdavo skausmą. Hipnozės būdu. Nuimė skausmą, jis ateina namo. Ateina namo, nieko neskauda, kokia ta gera diena, saulė šviečia, virtuvė yra televizorius, jis jungia televizorių ir savo salotą daro. Ir žiūri televizorių. Ir pajauti, kad peilis papuolė ant kažkokią tą kietą vietą. Pamatė, tai yra pirštas. Krovės jau. Nu, dar neatpjovė, bet jau papuolė. Pajauti peilį. Jis pamatė. Ir dabar aš noriu paklausti. Kas nori, kad nebūtų skausmo? Skausmas tai yra pirštymas, tai yra pamoka. Kiekvienas skausmas tai yra pamoka. Apsauga, pamoka. Suprantat? Jeigu nebūtų skausmo, tai velniškai, ką čia būtų?